Smėlis ir smėlis. Skirtumas toks. Šitas yra mūsų pajūrė. Šitas yra Sijots 08 kvarcas. Imam svarstyklės. Nusinulinam. Pripilam vienodą kiekį vandens. Turiu 250 ml, padarau tai su dviem stiklainiais. Antras stiklainis, vanduo osmosinis, stiklainis praplautas osmosiniam vandenį. Nes po plovimo chemijas gali būti taip toliau. Praploviau gerai osmosiniam vandenį, įpyliau truputį, pamatavau. Dabar abiejose stiklainiuose yra 250 ml. Imu mažą stiklainiuką ir pripilu svorį. Vienodą svorį smėlio. Smėlio turiu 150 gramų, padarau tą patį su... Čia yra pajūrė, padarau tą patį su kvarciniu, sijotu. Maišydams vandenį neržaveikiniu šaukšteliu, supyliau smėlius. Ir išmaišiau. Sijotas, pajūrė. Uždengiau dangteliu, kad negaruotų, bet neužveržiau, užrašiau šios dienos datą. Tiesiog statau ant palangės dienos šviesoj. Ir žiūrėsim, kaip osmosinis vanduo, kurio papajamas yra 11, keisis nuo vieną ir nuo kitą vandens, kaip reaguos į saulę po savaitės, dviejų, trijų ir taip toliau. Kaip reaguos į šviesą, kas pradės aukti, ar pradės dumblėti, kaip dumblėti taip toliau. Ir tada žinosim smėlių savybės. Po savaitės aš žinosiu, ką aš galiu su šito daryti.